Sveiki, gerbėmėjai, tokia nedidelė vėl ataskaitėlė Kauno rajono savivaldybės tarybos nario, eiliniai tokie darbiniai klausimai, žmonės rašo dėl gatvių ir apšvietimo ir Garliavoje buvo tamsios gatvės, teko kelti klausimą, kas atsakingas už tai, kad reiškia, ten yra problemos su apšvietimu. Seniūnija sako, kad čia ne jos problemos, komunalinių paslaugų centras, kuris atsakingas už tą, irgi bandė išsisukinėti, bet problemos buvo išspręstos, galų galia atsirado atsakingų, dažniausiai žinot, kaip niekas nenori būti, kai jau blogai, būti atsakingas už tai, kas nepadaryta arba tai, kas yra blogai. Tai čia tokie darbiniai klausimai, kurių nemanau, kad reikėtų minėti. Tradiciškai žmonės kreipiasi į tarybos narį, ypač į tą, kuris, sakykime, netingi pajudėti ir spręsti tos klausimus. Ačiū tiems, kurie ir padėkojate už išspręstus jūsų klausimus. Ir paskutinis tarybos posėdis, vėlgi labai daug tų tokių rutininių klausimų, tokių pastovių, kuriuos tiesiog reikia priimti pasikeitus įstatymam Seime, ir yra klausimų tokių, kurie priklauso ir nuo mūsų valios. Vienas toks svarbesnių, mano galva, priimtų sprendimų, tai yra sumažintas nekilnojamo turto mokestis Kauno rajono savivaldybėje, tiek ir paprastiems žmonėms, tiek ir juridiniam asmenim, įmonėm. 0,1 procentinių punktų, turime omenyje, kad reiškia, viskas brangsta, viskas didėja, ir tas Palucko priimtas nekilnojamo turto įstatymas iš tikrųjų labai paveikus, jisai buvo priimtas geresnis negu buvo suplanuotas. Dėl mūsų visų pastangų, dėl surinktų parašų, tos parašus rinko labai aktyviai ir Kauno rajono gyventojai, Garliavos gyventojai, ačiū jiems už tos parašus, ir labai smagu, kad pavyko tą kartelę pakelti iki 450 000, bet priminsiu, kad tas masinis vertinimas vyko Liepos mėnesį, dar kas 2 metus pastoviai vyks, tai mes greitai galim tą neapmokestinamą kartelę 450 000 pasiekti. Bet taryboje buvo išsakyta ir mano labai aiški pozicija, kad Šimonytės vyriausybė pridarė labai daug klaidų ir Palucko vyriausybė pridarė daug mokestinių klaidų. Tai savivaldybės pareiga kažkaip tai kompensuoti, amortizuoti tą galimą kvailų mokesčių reformų smūgį, kuris duotų per kišenę visiems rajono gyventojams, ne visiems žmonėms, bet šiuo atveju mes kalbam apie Kauno rajono gyventojus. Aš pasisakiau labai aiškiai tarybos posėdžio metu. Ar dar yra norinčių? Artūras Orlauskas pasisako. Aš tai kvieščiau visus palaikyti šitą sprendimo projektą. Mes irgi nagrinėjom biudžeto ir finansų komitete. Iš tikrųjų, mokesčiai po naujų metų dar didėja ir akcizai kurui. Visiškai nepamatuotai. Tai yra Tėvynės sąjungos minus Lietuvos krikščionys demokratai partijos nuopelnas padidinti tos akcizus ir didesnės kainas. Kūrui jau dabar kūras pakilęs, o po naujų metų dar didės. Tai apsunkina visas sritis, tiek maisto tiekimą, tiek prekių tiekimą, nes kūro dedamoji yra visuose prekėse ir paslaugose. Ir ta našta tiek verslui, tiek žmonėm mokestinė be abejo iš karto pasijus, iš karto po naujų metų. Tai mūsų sprendimas truputėlį amortizuoti tiek žmonėm, tiek verslui šitos mokestinius dalykus yra labai teigiamas, savalaikis. Juolab, kad tai mūsų savivaldybė tikrai neišskirtinė. Jau bent 6 savivaldybės, mano žiniom, taip pat sumažino nekilnojamo turto mokesčius. Tai labai kvieščiau visus palaikyti. Čia buvo mano pasisakymas. Iš tikrųjų, man labai keista, bet labai mažai
Tarybos narių labai mažai. Tarybos narių apskritai pasisako tarybos posėdžio metu. Aš pagal kalbėjimų pasisakymų skaičių esu lyderis, pagal pateiktų pasiūlymų, korektūrų, taisyti tarybos sprendimus, taisyti aiškinamosius raštus irgi esu lyderis ir aš tikrai labai džiaugiuosi, kad absoliučiai didžioji dalis mano tų pasiūlymų, korektūrų yra priimta. Visi tie pataisimai mano pasiūlyti tarybos sprendimam yra priimti ir aš esu absoliutus lyderis. Vienas esu iš, sakykime, iš tos normalios opozicijos. Aš nekalbu apie opoziciją, kur yra Tėvynės sąjungos minus Lietuvos krikščionių demokratų žmonės ir teistos už politinės korupcijos byloje liberalų sąjūdžio žmonės. Jie progom kartais pasisako, bet tas jų oponavimas valdantiesiams socialdemokratam toks vangokas. Kitas dalykas, vėlgi, mes kalbam apie lietuvių kalbos išsaugojimą, apie lietuvybės išsaugojimą ir pateiktas tarybos sprendimo projektas apie specialųjį Kauno rajono kelių planą, jisai padarytas, bet aiškinamajame rašte panaudotas žodis Inglumas, kuris nieko bendro neturi su susisiekimu. Nes kalba ėjo, kaip padidinti, pagerinti susisiekimą tarp Kauno rajono įvairių miestelių, kaimelių. Čia matote šitą vietą. junglumas, Apskritai yra lietuvių kalbos gramatikos žodis, kalbantis apie santykį vieno žodžio su kitu. Dažniausiai naudojamas su veiksmažodžiais. Čia matote kelis paaiškinimus, kas yra jungumas. Ir šitoje vietoje, kalbant apie kelių infrastruktūrą, šitas žodis apskritai nevartotinas. Čia tokia kaip vėliau man paaiškino, Vilniečiai darė tą specialųjį planą, tai Vilniečiai tą žodį ir atnešė išvertę iš anglų kalbos, kaip matome, blogai išvertę iš anglų kalbos. Aš irgi padariau pastabą tarybai ir administracijai. Klausimas iš aiškinamojo rašto. Ką reiškia junglumas? Patogus susisiekimas įvairiomis transporto priemonėmis. Čia jūsų versija, ar taip iš tikrųjų yra? Taip iš tikrųjų yra. Čia toks. Taip yra naudojamas toks terminas. Naudojamas. Ačiū. Dar klausimų yra? Nėra pasisakymų. Tai aš tik tai nesakau, kad nereikia pritarti tam planui, jis reikalingas, bet mes jau kažkada kalbėjom, aš pastabas išsakiau ir prašiau administracijos baigti įrašyti aiškinamosius raštus kažkokius lozunginius punktus, kaip čia reiškia vienas kitą net dubliuoja punktai, inventarizuoti esamą. Pirmas punktas Kauno rajono savivaldybės teritorijos vietinės reikšmės kelių tinklą. Ketvirtas punktas identifikuoti esamą rajono susisiekimo infrastruktūrą, praktiškai tas pats kartojamas, galėtų parašyti tiesiog nustatyti probleminės situacijas, probleminės arealus bei pasiūlyti sprendimus šiam situacijoms sušvelninti, tiesiog pakeisti reikėtų. O kas liečia junglumą, tai apskritai nepradėkim kurti naujakalbės pagal Orvelą. Šiaip pacituosiu, ką sako gramatika. Junglumas tai yra kalbos, tai yra gramatikos dalis, kalbos vienetų galėjimas jungtis su kitais. Pavyzdžiui, to paties lygmens vienetais. Kalbos vienetai yra kalbos dalis. Junglumas arba valentingumas, kitas aiškinimas yra žodžių ir jų formų galėjimas sakinyje jungtis su kitomis žodžių formomis. Nieko bendro apie susisiekimą ir turim gražų lietuvišką žodį susisiekimą, tai taip ir rašykim. Pagerinti susisiekimą kelių transportų tarp gyvenamųjų vietovių. Ir nereikia išradinėti naujakalbės čionais pagal Orvelą ir naudoti apskritai netinkančių žodžių šitoj vietoj. Aš jau sakiau,
Tai aš siūlyčiau pataisyti, junglumą pakeisti į paprastą, normalų, visiems suprantamą žodį susisiekimą ir 4 punkte tiesiog pakeisti, nustatyti. Vietoj 1 pastraipos iki kalbelio vienas žodis nustatyti, probleminės situacijas toliau kaip tekste. Tik tai tiek. Mes turim saugoti savo kalbą, kaip ir sakiau posėdžio metu, tą Orvelo pavadintą naujakalbę, kuris skverbėsi čia į mūsų gyvenimą. Dar po to tarybos nariai sakė, vietoj šlapdriba dabar jau pradėjo naudoti žodį apdriba, vėl bando kažkokius naujadarus, grinai pagal Orvelo apsakymą 1984. Ta naujakalbė tokia skverbėsi į mūsų gyvenimą, naikina tikrąją klasikinę lietuvių kalbą ir tai nėra gerai. Stengiamės visai kaip kovoti. Ir dar priminsiu, kad dar visai neseniai buvo mūsų balsavimo mygtukai ir visas tas mechanizmas buvo anglų kalba. Reiškia, sužymėtas yes, no, absent. Tai suprantat, sakiau, kas čia per išmislas Kauno rajone, kad mes turime balsuoti angliškai. Labai džiaugiuosi, kad buvau išgirstas ir pakeitė į lietuvišką, modernesnę, kokybiškesnę balsavimo sistemą. Dabar viskas yra lietuviškai ir čia toks dar vienas žingsnis į priekį, gyvendintas mano pasiūlymas. Kaip sakiau, daug jų priimta, visokių tokių naudingų Kauno rajono žmonėms. Ir aš labai džiaugiuosi, kad dar vienam kampelį pavyko išsaugoti lietuvių kalbą. Tai tokie pastebėjimai iš paskutinio mūsų Kauno rajono tarybos posėdžio, ne paskutinio šiemet. Paskutinis dar bus gruodžio mėnesio 18 dieną, bet ten toks, žinot, jau prieš kalėdinis laikotarpis, tai ten jau daugiau visi galvoja apie šventes, apie tos šventinius rūpesčius ir panašiai. Bet toks darbinis, virš 50 klausimų nagrinėjom, tai manau, kad buvo paskutinis. Ir tiek mano nuveiktų darbų jums visiems. Ačiū visiems už laiškus, kur rašote man elektroniniu paštu. Dabar, kadangi dirbu dar ir Briuselyje, tai tenka, sakykime, rečiau tos laiškus atsakinėti, bet tikrai visi laiškai pastebėti, visi pamatyti, visiems bus atsakyta, gal ne taip greit, kaip jūs norėtumėt. Dėl visų užklausta atsakingų institucijų ir tą darbą Kauno rajono taryboje, Kauno rajono žmonėm aš dirbu ir dirbsiu. Šiandien tiek Kauno rajono tarybos nario ataskaitas. Ate.